Sveiki, čia Remigijus iš Spacebar ir dabar apie kompiuterius. Noriu pristatyti ne šitą daiktą. Tiesiog norėjau pasakyti, kad mes renkam rinktukus ir pagal užsakymą. Ar pamenat vaikystėje tą draugą, kuris pats susirinko kompiuterį, buvo pats kiečiausias kieme? O gal tu turi pats savo svajonių kompiuterį? Mes tau galim padėti surinkti. Padėsime tau surinkti kompiuterį pagal galę, batų dydį, išvaizdą, biudžetą, pagal bet kokį tavo poreikį. Užsukis Spacebar, mes pasiruošim. Pamėk mus Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, užsiprenumeruok mūsų naujienlaiškį ir ateik į mūsų saloną. Verkių gatvė 29, Vilnius, Ogmios miestas. Netoli Saruman bokšto, pasukus nuo Elfų karalystės į dešinę.